Labdieną, mėly Delfi lankytojai, klausytojai ir žiūrovai. Šiandien su jumis vėl aš, Arūnas Milašius, Delfi Agro redaktorius, ir mes kalbėsime apie tai, kas nutiko Lietuvoje su ekologija. Tiksliau su ekologiniais ūkiais, nes dar labai neseniai girdėjome ambiciją, kaip jų daugės, kaip mes būsime švarūs, tvarkingi ir tvarūs, kaip šitie ūkiai auks. Ir dabar gavome skaičius, kad pasirodo, jie nyksta. Auga paskelbė vieną didžiausių Europos ir inovatyviausių bendrovių grupių, kad mažina ekologinių ūkių plotas. Dalis jos bendrovių grįžta į vadinamus tradicinius ūkius. Žemės ūkio ministerija skelbė, kad mažėjimas natūralus, nes mes, vartotojai, nuskurdome ir nebeįperkame produkcijos, todėl neverta jos ir auginti. Ir kokia bus ateitis? Šiandien su mumis Kęstutis Jušius, Augos grupės generalinis direktorius. Labą dieną. Sveiki. Ir Egidijus Gedraitis, žemės ūkio viceministras, atsakingas už ekologiją. Labą dieną. Pane Jušiau, kas nutiko? Kodėl tiek metų kūrėte, darėte, laukus gerinote be cheminių trašų ir dabar vėl vis pradėsite pilti pesticidą, trašą? Taip, tai sakykime taip, mes, žinot, ir idėjiškai ir save buvome visą laik priekyje ekologijos ir esame dėl to ir kūrėme vieną didžiausių, turbūt, jeigu ne didžiausią Europoje ekologinę įmonę. Tačiau žemės ūkis yra, kad suprastumėm, tai nėra kažkoks tai hobis, ar tai nėra visuomeninė veikla, kurią galima užsimti arba neužsimti. Tai yra veikla, kuri turi duoti gražą ir turi tiem, kas yra investavę, gauti kažkokiu tai būdu už tos investuotus pinigus, nors kažkokį vieną kitą eurą atgal. Ir tai yra, kad šiandien, kokia yra situacija Lietuvoje, kad susiklosčius daugelio aplinkybių, šita veikla, sakysim, yra labiau apsimoka užsimti paprastuoju, sakysim, netvariuoju, bet paprastuoju chemizuotu veikla. Ir čia ne tik dabar, ne šiais metais, bet ir jau keletą metų. Ir ūkininkai traukiasi šito verslo, nes nemato tokių perspektyvų. Ir iš esmės, kad naujasis planas strateginis, kuris buvo kaip tik šiemet paleistas naujoji programa, nesudarė galimybių tų perspektyvų pamatyti ūkininkams, kad jiems reikėtų likti šitam naujam programavimo, sakykime, taip laikotarpyje. Ir tiesiog mūsų duomenimis ūkių, ne tik mūsų, bet ir didesnių negu 200 hektarų, tokių gamybinių didesnių ūkių, kurie gamina. Pramoninių. Pramoninių, kas yra pramoninis 200 hektarų, tai žinot, yra vienos šeimos išsilaikantis ūkis, tai 30% pasitraukė iš ekologijos. 30%. Kas trečias virš 200 pasitraukė. Tai toks yra statistika, iš deklaracijos statistika. Ir nenustabu, nes kažkodėl tai, nors norėjome, kad šitą ekologiją plėstus ir auktų ir strateginių planų prirašėm ir sakyta, bet... Apie tai visą laiką buvo kalba, bet nuo jo programoje tas nesispindėjo su veiksmų priemonėmis ir nesimatė, kad tai būtų skatinama. O iš kitos pusės, chemizuotiems ūkiams arba standartiniams ūkiams buvo prirašyta labai daug visokių žalinimo programų, kurie žmonės pamatė, kad jeigu mokau už tokius mažus dalykus, tokius didelius pinigus, tai kodėl aš tiek daug turėčiau stengtis dėl to švaresnio gamybos būdo ir pasirinko lengvesnį kelią. Mes, kaip bendrovė, mes ne tik, kad gaminame maistą, bet mes kūrėme tvaresnės technologijas ir norime su tom technologijom ateityje pasidalinti su ūkininkais. Tai jeigu mes dirbsime rinkoje, kur nebeliks ūkininkų, tai su kuo mes tas technologijas dalinsimės? Tai čia strateginis tikslas yra ne tik tais, kad perėti dėl ekonominio prasmingumo kažkurie veiklausim, bet ir dėl to, kad mums reikia ruoštis, kad tų ūkininkų gal visai Lietuvoje nebebus ir nebebus su kuo tom technologijom dalintis. Tai mes nusprendėme dalį būtent žemių grįžti į tą, bet ne į paprastą žemdirbystę, standartinę, bet į vadinamą regeneratyvinę žemdirbystę, kurios visos tos žalinimo praktikos, kurios jūs skatinate ir panašiai, jos bus vienareikšmiškai visos yra diegiamos ir papildomos tos, kurias mūsų kaip bendrovė unikaliai kūrė ir jas naudos savo veikloje. Pane Jušiau, prieš pradedant kalbėti su ponu Gedraičiu, jūsų nuomonė. Nes yra dvi versijos. Viena versija yra, kad ekologija traukiasi dėl to, čia žemės ūkio ministerijos versija, kad tiesiog menksta vartojimas, produkcija yra per brangi ir neįperkama. Kita versija, kurią išsakėte jūs, padaryta per daug klaidų reguliuojant šitą sektorių. Remiant ir reguliuojant, aš turiu omenyje, tai ne tik rėmimas. Šitų versijų, kas sakysiu, kad dalis yra teisybės iš abiejų versijų.
Ta prasme, ir tai nėra, kad yra viena versija arba kita versija, nėra juoda balta. Ir šioje versijoje pasakysiu apie tai, trečioji ta versija yra tai, kad mes dar kita versija, kad susvyravus visiems tiems, vadinama, infliacijos šokui, kuris sukėlė vartojimą, sumažėjimą žmonių greitą pamatymą pabrangimusių produktų, pabrangimą 40% maisto. Žmonės tiesiog sako, man gal per brangu dabar būti sveikai gyventi ir maitintis, gal man reikia truputėlį pasitraukti, dar tuos 2 metus išgyvensiu. Bet žemdirbiai, kurie gamina tą produkciją, palaukti negali, jie turi sumokėti žmonėms už trašas, turi sumokėti už traktoriams kūrą nupirkti. Ir tada atsiranda toks truputėlį atotrūkis. Tačiau situacija tokia, kad galbūt ūkininkai galėtų palaukti tą laikotarpį, jeigu matytų šviesą tunelio gale. Tai va čia tuo vietoj, nu, politika, kuri, sakysim, ta prasme buvo, kad sako, apie tą ilgalaikį planavimą arba strateginio plano lygmens planavimą, nebuvo to šviesos tunelio, kad kažkas bus geriau, jeigu ta problema metai praeis arba du, tai už 3 metais mes jau ten tikrai sužibėsim. Tai to programavimo dokumente tikrai nebuvo skirtas dėmesys toks, koks turėjo būti dėmesys tam, kad ekologinių ūkių plotai didėtų, kas buvo planoma, o nesitrauktų. Tai štai šita pasiekmė tų kelių dalykų kartu jį davė štai šitokį neigiamą rezultatą ir mes matome tai, kad turbūt nedaugelio pasaulio šalių, Europos šalių ta ekologija traukiasi, kad 15 metų turbūt pirmas toks atvejis, kada susitraukė ekologija per daug visokių valdžių ir mes nesugebėjome surasti iš anksto būdų, kad tą dalyką suvaldyti ir sustabdyti, nors tų būtų buvo galimybių buvo ir tikrai ir ne viena, ir jungiančius ekologinius ūkius asociacija tikrai dirbo prie to strateginio plano ir diskutavo, bet jų buvo neįsiklausyta. Pone Gedraiti, 2 versijos, kuri teisinga? Ministerijos klaidos viena, kaip gražiai Kastutis įvardino besitraukiantis vartojimas, viskas kartu. Kas, ir bendrai, kas vyksta, jeigu kas trečias ūkininkas virš 200 hektarų pasitraukė? Ekologinis turiu minėti. Aš tikrai nenoriu Kestučiui prieštarauti, nes nei vienam teiginiui, nes visur yra teisybės, bet aišku, ir ne visur sutinku, nes galbūt ekologų nebuvo išgirsta iki galo ir mes tikrai dabar jau ausis pastatę girdime geriau. O ko negirdėjote? Na, toks yra jau nuo seno požiūris, kad ekologiniai ūkiai gauna didesnės išmokas ir lygtai jiem to užtenka. Tai čia buvo šiek tiek apribojimai dėl dalyvavimo ekoschemose, kad na, visi gali kiek nori rinktis, ekologam nedaugiau 2. Tai mes čia reaguojam šitoj vietoj. Aišku, na, kad dideli ūkiai traukiasi taip, tas matosi, kad jie daugiau traukiasi, kad atsiranda mažų ūkių. Jau vien šių metų paėmus duomenis, tai vidutinis ekologinis ūkis gaunasi 100 hektarų, kai tuo tarpu šiaip deklaruotojų, jeigu paimti vidurkį, yra 25 hektarai. Tai tikrai, aišku, auga čia irgi savo tokį nedidelį indėlį padarė, kad tie ūkiai būtų stambesni. O jeigu be augos? Jeigu žiūrint, nes mes žiūrėjom į kaip kito ūkiai ir kartu su auga ir be augos, tai auga, na, kaip ir nepadaro įtakos tai kreiviai, nes jinai kiekvieno laikotarpio, programavimo laikotarpio pradžioje, nežinau dėl kokių priežasčių, bet truputuką smunka, paskui kyla. Tai mes dabar kaip tik pataikėm į tą laikotarpio pradžios smukimą, jisai pagal deklaracijas yra 6%. Tai nėra dar tų, kaip čia minima, ir 13, ir 15%. Sertifikavimas dar vyksta, Ekoagros tą daro ir metų gale bus aišku skaičiai, tačiau tikrai tą mažėjimą jaučiame ir užtat iš karto reaguojam ir apie tas pačias ekoschemas nematom dabar jau problemų ir kitiem metam jau neberibosime. Lygiai taip pat kaip ir kažkada dėl didelio labai augimo buvo įvestas 30% ribojimas išmokų virš 200 hektarų, tai jau esam irgi sutarę, kad šitą panaikinti, tai galbūt Kestutis ir sugrįš. Ar grįžit?
Aš, kaip sakiau, esu viešai pasakęs, sakysim, nu, žiūrėkit, mes strategiškai matom, kad, sakysim, nežinau, kada atsigaus ir tas, kai pamatysim kreivę, kada ūkininkai grįžta, tada, sakysim, gal tikrai bus 25% kaip Europos Sąjunga nori ekologinių ūkių ir galėsime technologijomis dalinti tik su ekologiniais ūkininkais ir bus pakankama, kad būtų galima pasiekti ir tvarumą, ir švarų maistą. Ta, bet kol kas aš tos nelabai matau tos vizijos, nes mes kol kas kreivėjo ne į tą pusę. Ar tikrai tik tai 6%, aš galiu drąsiai pasakyti, mūsų vienų yra hektarų bus 6%. Nes 14 tūkstančių hektarų yra... Pernai metais 14% sudarė. Jo, bet mūsų pačių yra, jūs sakot, 6 sumažė, mano sumažė, jeigu mūsų išimsim tuos, kuriomis išėjom, yra 6%, tai niekaip nesuina galai, biškai tuose statistikose turbūt kažkur yra... Matomai, švelnės, nes, galo nes 18, po deklaravimo pasakyta buvo, kad 18%, dabar beliko tik 6, bet aš žinau, kad mano yra 6 sudaro, nes 14 tūkstančių idėjus tai yra mano, tai, tai ta statistika toli gražu, mes ją operuojam labai kažkokia tai, kas mėnesį besikeičia. Aišku, mums labai, labai svarbu yra tas, kad mūsų ta ambicija buvo 2 kartus didinti kas metai, vat čia jau nepavyksta šiuo metu. Tai va, tai... Pane Gedrai, bet kodėl ta ambicija tokia labai keista? Aš turėjau vienį keistą iš tos pusės. Ambicija 2 kartus didinti, bet išmokas ir parama tuo pačiu mažinti. Ne, nesutinku, Arūnai, didėja. Aišku, mes dabar šiuo metu jau irgi apie išmokas, jau esam sutarę irgi apie mažiausiai 15% padidinsim kitiem metam. Taip, bet aš turiu omeny, vis tiek pagrindas yra stambus ūkiai didėjimo. Smulkieji, nu, yra niuansų, tarkim, taip, kaip jie atsiranda. Jūs dalį ribojat, ribojat ekoschemą, ateimą į ekoschemas kitus dalykus, ekologiniam. Ir to pačiu sakot, mūsų ambicija, kad jų daugėtų. Kaip tai gali būti? Aš labai atsiprašysiu, jau galima apie tos, ar yra tiek tūkių. Nes čia, žinokit, labai statistika visą galę, popierius išlaiko. Noriu pasakyti, kad nėra tų 140 tūkstančių ūkininkų, kaip sakė, susiminančių ūkinį veiklą. Tas, kur turėjo 30 arų, 60 arų, jeigu jis yra ūkininkas, tai jis tikrai ne ekologas, nes reikia aplikuoti ekoagros, gauti sertifikatus. Jis tikrai su 60 arų ten dalyvavo ir todėl jie nedalyvaus niekada tam dalykai, bet jie skaičiami, kai jūs dalinate, labai operuojate gražiai. O kaip yra, jeigu grūdininkų asociacijos paklausti ir chemijos pardavėjų, kiek yra aktyvių ūkininkų, kurie lei užsiima verslu, 6 tūkstančių yra. Ir padalintumėt šitą skaičių milijonus hektarų, pamatytumėt iš kiek gaunasi. 6 tūkstančių tokių realiai, kam gali parduoti traktorių. Kam gali parduoti traktorių, 6 tūkstančiai. Vat yra rinka. O operuojate, dalinate į 150. Jeigu jums sakytų, reikėtų, žinai, turi 50 arų, sunešiokite klumpės, nuikite į Vilnių pešiom, kad galėtumėt gauti sertifikatą, tai ir jūs aplikuotumėt iš tą sertifikatą. Todėl noriu pasakyti, kad neoperuokite šitai skaičiais, nes konvenciniai ūkiai nėra jie mažesni ir tai yra, nėra sakyti, kad čia yra didelių verslas, o mažų verslas. Tai čia yra truputėlį dėl, to, dėl sertifikavimo reikalavimo ir tas pas, kur prie Vilniaus turi šitą ūkį, ūkininką ūkį, jis pasistatęs namą, jis ne ekologas, nes jis jam ten reikia 100 arų, kiek ten, vieną hektarą, ten 50 arų pasidengti, tai jis yra koks. Ir tie ekologiniai ūkiai, kurie pas jūs atėjo, tai atėjo todėl, kad padarėte programas, kad už ekologiją gausi žemės. Nu, ta prasme, jeigu tu nori būti jaunų ūkininkų laimėti konkursą, tai turi auginti grybus. Nusipirkau 3 grybų maišelius, tapau ekologinių grybų. Jau su grybais baigėsi. Jau baigė, tai ne. Bet va, taip yra, taip atsirado. Nebus taip lengva. Ne, turėsi rodyti sąskaitomis ir 50% pajamų. Taip bus, bet taip atsirado tų aplikuotojų ekologiją, kurie neturi žemės. Kur žemės neturi, bet jie nori gauti iš valstybės už dyką. Čia irgi sutinku, yra tas. Taip, o šiaip, jeigu apskritai žiūrinti visus, tai teisingai ten apie 12% kažkur yra, na, tie prekiniai ūkiai iš tų, kurie deklaruoja, tai taip, ta statistika meluoja. Aišku, labai svarbu ir tai, kad daugelis Europos Sąjungos valstybių tą ekologinių ūkių traukimąsi jaučia. Ir galbūt čia tos tik mažosios šalis, kaip Belgija, Danija, Olandija, girdisi, kad ten viskas tvarkoja, ten per visuomeninį maitinimą labai daug jie yra padarę ir tą poreikį, tai va, mes irgi bandome didinti ir vaikų maitinimui auga, didėja, tik tai irgi girdim iš, na, vienas dalykas, kad savivaldybės norėtų. Bet tos, kurios nori, tai jos irgi kartais skundžiasi, kad ir pritrūksta tų vaisių. Tai mes dar turim tą nacionalinę kokybę, NKP produktus, kur irgi ekologai pyksta, kad jie maišo, bet na, poreikį labai, labai lietai didinam, auginame. Tai, nes jeigu nebus poreikio, tai čia jau teisingai yra pasakyta, tai jokios išmokos neišgelbės, turi būti poreikis.
Tai aš noriu truputėlį pakomentuoti apie šitą NKP ir panašiai. Nu, įsivaizduokime, kodėl mes neturime Lietuvoje, čia viena iš problemų, dėl ko mes skaudžiausiai reaguojame, kai kažkas susviravo Europoje, todėl, kad mes neturime vartojimo Lietuvoje, susikūrė aplink save, ten, kur yra žmonės, kaip ir atrodytų, reikėtų maitinti sveikiau savo tam tikrą visuomenės dalį, bent jau mažus vaikus, kad jie galėtų švaris maistą valgyti. Kalbam nes... paprastai užtikrinti viešieji pirkimai, prasme, aiški bet dabar, rinka, dabar, aiškus kiekiai. Bet dabar pažiūrėkime, kokią situaciją turime. Mes turime įsivedę, ko neturi kitos valstybės, specialią tokią programą, vadinamą nacionalinę kokybės maisto programą. Kokybė. Maisto kokybė. Kuri sako, kad tu gali naudoti visus chemikalus, visas trašas, bet tik tai tu turėtum jų naudoti mažiau kažkiek. Kai stovi už nugarą įpila... Išlauka didesnė. Atsiprašau, ir kai stovi į kibirą pila tą chemikalą, stovi už nugaras kažkas ir sako, skaičiuoja tavo litrus. Neskaičiuoja. Ir gali būti chemikalų likučiai maiste. Ir tada sako, jie turi konkuruoti su ekologiniu. Jūs, pat, viceministrė, jeigu jūs esat ravėjęs morkas, tai sugalvokit, kiek jums reikia laiko nuvaravėti hektarą morkų, kad būtų švaru be chemijos. Ir NKP programai parvažiuoti hektarą su purkštuvu. Jūs esat ūkininkas. Kiek reikia laiko nupurkšti nuo žolių morkas? Pasakykit. Na, tai nepalyginama. Kiek? Nu, pasakykit, kiek reikia su purkštuvu truktumėt laiko? Pasakykit visiems čia. Kiek? Nepalyginama. O tai tiesiog... dabar jūs pasakykite, kodėl mes tom vienoje eilėje maitinime švarus maistas be jokios chemijos su mažiau chemijos ir jie turbūt konkuruoti už tą pačią kainą. Tai kaip jis gali įsivystyti? Ne, kaina jau yra skirtinga. Prioritetas vis tiek yra ekologiniam produktam. Einant į paramas irgi tas skirtumas didėja, tai jeigu NKP gauna prioritetinių 10 balų, tai ekologai gauna 25, o paramuose tai yra nu, ženklus skirtumas. Tai tikrai dėmesį, na... skiriame ekologam. Atsiprašysiu ne apie paramas už ten kažkokius įsigijimus, apie kalbant apie konkursą darželio maitinimui. Ta prasme, atvažiavus, NKP sertifikatas yra lygų ekologiniam. Ne, ne lygų atskirta, prioritetas yra Bet prioritetas, jeigu kaina vienoda, jeigu kaina ten yra mažinė, jie turi pirkti šitą NKP. Ir kaina skiriasi jau. Skiriasi. Jau dabar skiriasi. Taip, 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 didesnė yra ekologiniam. Okay. Gal didesnė, nes mes turim brangiau parduoti, bet kas pirks už tą didesnę? Ar turi pasakyti, kad ne, turi pirkti brangiau? Ten yra skirtumas kompensuojamas ir didinama ta suma dabar yra. Jo, tai aš žinau, kad specialiuose projektuose, kuriuose yra specialūs darželiai, kur yra išrinkti kažkokie išrinktieji darželiai, leidžiama ten mokėti brangiau. Taip yra? Ar visai Lietuvai skirtoma programa? Kurie nori, tie dalyvauja. Pernai dalyvavo 64 ugdymo įstaigos. Nedaug. Nedaug per visą Lietuvą, jeigu žiūrėtų. O kodėl? Nes tai yra valstybės įrankis. Viceministrė, kodėl taip yra? Nes tai yra valstybės reguliuojamas rytis. Absoliučiai, viešieji pirkimai. Kokius nori reikalavimus, tokius sudėliosiu, ką norėsiu, tą nupirksiu. Šiaip, čia jau ta tema šiek tiek platesnė yra, nes jau yra apie trumpas grandinės, tada reikėtų kalbėti irgi lietai į tą einam, nes trumpa grandinė kaip tokia atsiranda jau viešuose pirkimuose, atsiranda žalieji pirkimai ir na, Lietuvoje labai sunku kažkaip padaryti tą kokybės naudos ir kokybės vertinimą, nes visi renkasi pigės prekes ir mes savivaldybės tiesiog įkalbinėjom, kad jos susidomėtų, kad susipažintų ir kad dalyvautų tuose pirkimuose, tiesiog nu, paprasčiau yra nieko nedaryti. Kaip pakeisti, kas tu? Tiesiog reikia turbūt pasidomėti, kaip tose šalyse, kuriuose 14% sudaro vartojimas, va, pavyzdžiui, Danijoje 13-14% sudaro ekologiškų produktų vartojimas. Nu, aišku, turtingesnė šalis, taip toliau. Mes Lietuvoje išleidžiame 20% maisto, kažkur skaičiau dabar tokia statistika, Šveicarijoje išleidžia 5%. Tai suprantama, kad, žinai, 20%, jeigu nuo 5, aš tik 5 išleidžiu ir 20% sumokysiu brangiau, tai man tik 1% mano brangiau, aš sveikai maitinos. Tai suprantama, kad tai negali būti, bet jeigu pažiūrėsit, kiek viešajame maitinime public sektoriuje Danijoje naudojama maisto ekologiškai, kur bus kokie 80-70%. Tai prasme, dalis visame maitinime. Kaip jie pasiekia, tai gal reikėtų jūsų ekspertam, kaip pavyzdys, pasidomėti ir neklausti manęs, kuris aš... public yra darbas rūpintis, kaip tam tikras sektorių išvysit. Tuo labiau, jeigu tai jūs įvardijote, kad tai yra strateginis sektorius, tai reikia ir žinoti tada, nu, ta prasme, kitas praktikas ir sakyti, žiūrėkit, ta praktika neegzistuoja, ta neveikia, ta bandėm, o ten buvo darę taip ir nesuveikė. Tai jeigu aš tą daryčiau, tai aš pirmą padaryčiau visų šalių praktikas, įsianalizuočiau ir tada, sakysim, paėmės tas, kurios suveikė,
padaryčiau, kaip jūs sakote, miksą, kuris yra, įdėtumėm lietuvišką kažkokį tai kampą, nu, kuris mūsų specifika, kurią mes patys tik turbūt suprantome, ir bandytumėm kažką tai padaryti. Nu, bet tas, tačiau dėja, noriu ką pasakyti, Lietuvoje vartojimas ekologiškų produktų yra apie 1% nuo viso maitinimo. Ta prasme, jo nėra, grubiai. Jo praktiškai nėra. Ir todėl, sakysim, kai mus tos didžiulės vat, krizės visokias buvo, tos maisto kainų šuolių krizės ir panašiai, iš kurių labai gerai uždirbo, tarp kito, konvenciniai žemdirbiai, nes jin pakilo, grūdai kainavo 350, o ekologija nepakilo, ta prasme, ir mes nesugebėjom uždirbti. Kiek pamenu, jūs baigėt metus nuostolingai? Todėl, kad ekologija nepakyla, kada pakyla tos vadinamos pasaulinės dėl visokių spekuliacijų ir panašiai ekologijos rinkoje neveikia spekuliantai, nes nėra tų vadinamų matifų, šmitų, tai yra santykis tarp pirkėjo kažkokio tai malūno Vokietijos ir lietuvių ūkininkų. Ir jis sako, aš tau nekelsiu kainą 50%, o šituose konvenciniuose yra spekuliatyviniai sandoriai, kurie gali tą kainą užkelti, žinot, visiškai ne dėl to, kad yra grūdų trūksta, dėl to, kad spekuliantai pradeda pirkti. To žirklės skirtumas tarp konvencinių ir ekologinių visą laiką mažėja. Ir dėl to, kad mums yra sudėtingiau negu Europos ūkininkams, nes jie, kai turi tą produkciją vietoj čia ir vietoj vartoja, jų neturi tų vadinamų transportavimo kaštų. Transportavimo kaštai, jeigu gavensi prekė, kuri kainuoja 10 tūkstančių eurų už toną, tai bus labai niekiniai. Bet kada grūdai kainuoja 300 eurų už toną, o transportavimas į vakarų šalis kainuoja 50-70 eurų už toną, tai yra beveik 20-30% kainos. Tai ta kaina, jeigu mes būtumėm gautumėm, ko Vokietis gauna čia Lietuvoje, tai būtų galima ir jūsų išmokų, jokių, sakysim, jos yra ir jos nėra, galbūt ir nebūtų jos svarbios, nes mes galėtumėm gal kažkaip tai išgyventi. Bet kada ateina tai, kad vokietis vokiečiui pirks pirmiausia, o lietuvis, sakys, jūs žinot, eilutėje, nes vokietis nepirks iš kito, tol kol savų turi. Su mažėjus vartojimu, stengiasi pirkti. Bet visi Europa tą deklaruoja, trumpoji grandinė. Tai trumpoji grandinė, sakyt, tai gaunasi, kad mes savo rinkos neužsiauginam, nors ir tada gaunasi užburtas ratas. Efektyvumo nepasiekėme, pajėgumų kokių perdirbimo neturim, ta produkcija gaunasi sąlyginai dar ir brangesnė, nes kuo didesnė gamyba, tuo didesnė efektyvumas. Aišku, aš galiu tik tai pridurti, kad dabar žiūrint į skaičius, man kažkaip labai skaudžiai pastebėjau tokį dalyką, kad mes tik tai trečdalį, ketvirtadalį ekologiško pieno perdirbimą, o visa kita yra arba eksportuojama, arba pilama į bendrą katilą. Tai irgi tiesiog man tai atrodo akivaizdu, kad poreikio nėra. Pieno turim, produktų nereikia. Tai labai liūdna. Tai jo, tai... Ir dėl laikas baigės, nors pati įdomioji pokalbio dalis. Dėl sakiniais, ministrė, išeitis. Ką turim padaryti, kad pasikeistų? Taip, iš vienos pusės, kas yra sunkiai padaroma, tai va tas poreikis, kad ugdyti poreikį, kad vartotojai norėtų valgyti sveikesnį maistą. Iš kitos pusės, ką mes galim lengvai padaryti ir ką darome, tai peržiūrime išmokas, paramą ir tiesiog ir ateity žadame remti ekologinius ūkius, kurie tikrai negali pasigirti tokiais dideliais derliais, kur reikia žymiai daugiau rankų darbo ir žymiai gudresnių technologijų. Tai... Ta prasme, mes turėtume pripažinti, kad tos išmokos apie... Tiesiog nes išmokos ekologinė mūkiama, kurios ilgai buvo kaip ir legenda, kad jų laikas baigėsi, jos jau nebeveikia ir jos jau sektorius nebeišgelbės. Reikia kitų priemonių. Na, aišku, čia pernai metai parodė, kad, sakykime, karo krizė ir grūdai ir visa produkcija brangsta du kartus ir ten, sakykime, tokie kaip burokėliai netgi aplenkė, chemizuoti burokėlį kainavo brangiau negu ekologiški, tai taip išbalansuoja procesus. Taip. Kur reikia? Kur reikia, dviem sakiniais. Jo, tai verslas prisitaikys, susitvarkys. Verslui, aš pasakiau, ūkininkai, ar verslas ar ne, sakykite, ministrė. Verslas ar... Man atrodo, kad verslas. Verslas. Tai aš negerai panaudoju, bet, sakysim, ūkiai prisitaikys jiems šiandien dienai tikrai, jeigu ir bus kažkokie tai pokyčiai, reikia kažkas padėtų parašą, kad daugiau nebesikeis, kad žmonės žinotų, kad bent 5 metus bus kažkas taip, kas yra planuotai. Kad yra, jeigu ta strategija yra, tai pasikeitus ar vienam ar kitam ministrui, kad nebus vėl viskas iškaitoliota ir kad vėl bus naujos taisyklės ir visi dalykai ir kiekvienais metais, nes mes esam gyvenam tokioj labai prastoj situacijoj, kad gali taisyklės kasmet pakeisti,
bet įsipareigojimą būti ekologijoje nieks neatšaukia. Ir ta prasme, gali ateiti pasikeitęs naujas ministras su nauju viceministru kažką iškaitolioti taisyklėse, įstoji į programą ir ketvirtais metais nebegali ten dirbti pagal naujas taisyklės, bet turi gražinti visus už 4 metus gautą parmą. Čia yra tokia, nu, sakysim, iš tikrųjų... Gal taip žiauriai ir nėra, nes force majeuras yra ir paprastai, jeigu kažkas keičiasi, tai visada yra atsitraukimas, bet taip, aš linkiu, kad taip nebūtų. Tai noriu, kad būtų ta strategija, būtų kažkurie pasirašytų dėl tos strategijos, visi yra sutarę dėl strateginio plano ir baltųjų knygų, niekas ne dėl tos ekologijos plėtros, kad pasitų ir kokias priemonės prie to mes naudosim ir prisiūsim ir kad kažkas tai tą dalyką, nu, sakysim, vieną kartą pasikelbtų ne tik tai strateginius planus, bet jo ir gyvenimo priemonėms, kokias mes jos pasieksim. Priemonių planas, kas kabėtų viešai pakabintas ir dabar bent žinotumėm, ko galima tikėtis ir tada, kad tie ūkininkai, kurie kažką buvo jau sugalvoja kažkur ant ribos, kad bent jau tuos išlaikyti, nes išlaikyti visą laik daug mažiau kainuoja, negu naujų sukurti. Visada taip yra. Ir išlaikyti naują rinką, surasti naują rinką ar išlaikyti rinką. Yra daug lengviau išlaikyti. Jeigu tu prarandi ūkį, tu prarandi ir tą surastą vartotoją savo produkciją, tai čia du galai. Nes, nu, tai aš manau, kad aš linkiu ministerijai truputėlį daugiau bendradarbiauti su asociacijom ir jeigu yra kažkoks strateginis uždavinys, tai tas strateginis uždavinys turėtų būti tame, kad ir tada bendradarbiauti strategiškai kartu. Bendradarbiavimo, įsiklausimo, kartu darbo ir aš manau, kad galima išlaikyti ir galima užauginti. Aišku, nu tai tikėkime, kad čia bendradarbiavimo pradžia gražaus. Ačiū labai. Bent jau pasikalbėjimas. Su mumis buvo Egidijus Giedraitis, žemės ūkio viceministras. Ir Kastutis Jušius, Augos generalinis direktorius, didžiausias ekologas Lietuvoje. Ir Europoje. Ir Europoje. Ačiū. Iki, mes dar grįšim.